šiek tiek neįprastai ankstus laikas pradėti BetSafe tiesioginę transliaciją. Galbūt matysime įprastą krepšinį. Kokį Vytautas demonstruoja įprastai, o čia Vytautas Parakauskas. Čia tiesiai į rankas kamuolys atitenka Lamelo Bolui, o LiAngelo iš viršaus. Štai taip atsidaro koridorių ir galimybę atlikti gerą perdavimą. Evaldas Šarpys iš karto tiesiog ties viduriu dvigubina gynyba varžovoje. Laurynas Birutis skraido savo arenoje, gali savo patik to tikslaus metimo iš to krepčio. Egirdas Šukauskas, Tomas Dimšo visiškas laisvas ir 3 taškai skirtumas mažiai iki vienas po krepčių. Tašovas turi laiko prisitaikyti. O taip dar kol kas nei vieno rezultatyvaus perdavimo neatliko Savetskis. Gimas Raitas jo kovo po krepšiu baigėsi šiauliečio pergalę. 4 sekundės pačiam teks atlikti metimą Raitui. Laurynas Birutis paskutinę atakai skirtą laiko sekundę. Kovas BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje laimėjo Šiauliai. Perimtas kamuolys be pražangos. Braudusas perdavimas nežiūrint Eigirdui Žukauskui. Šilpimas tribūnose. Krepšinta turi laiką kankino traumos. Rašonas Braudusas kaip žaibas. Viena jau 10 tritaškių pataikė Šiauliai. 9 Prienai. O Nikas Aislokas dar sitiškai. Tęsia gerą komandos seriją. LiAngelo. 3 taškai su pražanga. LiAngelo bolas. Tą panašu gali pabandyti padaryti Prieniškiai. LiAngelo, 3 taškai. Lavaras ploja savo sūnui, Antanas Sireika prašo minutės per traukėlę. Asmeninė pražanga. Liečiai jau pataikė 12 tritaškių, tai yra ne 13. Dabar ir 14-asis. Šiauliai, Nikas Aislokas turėtų priimti kamuolį. Tačiau su juo Laurynas Birutis ir na, čia 2 taškai iš po krepšio. Tomas Dimša, reikia įsimesti kamuolį ir pergalė Vytauto komandos rankose, tai ir yra. Labai ilgai teko laukti Prienų komandai gerų rungtynių. Ir žinginių 95-97, koks yra galutinis rezultatas šiandieną Šiaulių arenoje. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.